Sveiki, kivisi, su jumis Aidas. Ir šiandien vėl lošime Hunger Games. SGD Dream serveryje ir varom lūtinti čia, su išlūtinom ir gavom nekokį lūtą. Taigi, bent jau gavom ginklą ir maisto. Tai bent jau tai gerai. Ir dabar gaunam dar šarvų. Gerai visai. Ir šitos Hunger Games epizodus kursiu iki tol, kol sugalvosiu kokį žaidimą pradėti kurti, filmuoti ten. Nes... jokių pasiūlymų iš jūsų negaunu, kokį žaidimą nufilmuoti. Tai rašykite į komentarų sekciją, kokius žaidimus man filmuoti. Ir taip, gaunam vieną fragą. Fragas turėjo, ką čia gera. Na gerai, lievų itemų. Bet, vary, galime gal kažką susikraftinti. Tai ir galime sulupti. O, sulupame mes pro. Ir mes toj, žinokit, numirsime. Mes tikrai čia stovime be gyvybių. Ir galime šį pasikeisti ginklą. Nes eksas mano manimu yra žymiai geriau. Nei tas. Goldswordas. Ir susikraftinam Iron Swordą ir galime varyti šią, kol mūsų nieks nenukilino. Tai yra labai puiku. Tikrai šis raundas turėtų būti geras. Nes per visus raundus, taip sakau, nes reikia tikėtis pergalės ir turime kiaušų, aš nežinau, ką su jais man veikti, bet galėsime apsiginti nuo kažko, paleisdami į kitus žmonės. Taigi, kažkaip žmonių nematome ir mūsų armoras tikrai nėra labai jau geras, tik ginklą turime visai gerą, o mačiau ten žmonių, trenkia žaibas, čia yra žmogus, kuris stovi, tiksliau keitinės armorus, ir mes jį nukertam bundami profai. Okei, keičiame setą visą. Ką jis dar gerą turėjo, nieko gerą jis neturėjo, jis šiaip turėjo viską labai gerą, bet reikia pasimti šitos dalykus. Ir galime eit kraftintis damadis vardą, tai yra labai gera žinia. Tikrai labai gerai, kad galime įkraftintis damagus vardą. Okei, bėgame. Iki crafting table. Tikėkime, turime pagaliukų, kiek mums reikia. Tiksliau tą vieną. Nužiūrim. Diamonds ir vienas... O, 7 pagaliukai. Labai gerai. Tai jo, raudas tikrai yra labai geras. Ir tikėkime, mes tikrai 100% laimėsime. Ir aš mačiu, ten trenkia žaibas į žmogų. Štai čia kažkur. Štai. Žmogus. Ir jis neturi ginklo ir mes laimime šitą raundą. Jis tikrai buvo trumpas. Tai manau... manau čia ir baigiam epizodą. Mes laimėjom 7 areną kaip ir visada. Nes ten aš profas ant tos arenos. Su jumis buvau Aidis. Subscribinkit, laikinkit, komentuokit, kokį žaidimą galėčiau daryti, filmuoti ir užduokit kokiu nors gal klausimu, jeigu turite. Su jumis buvau aš Aidis ir iki kito pasimatymo. Sudė.